Sveiki visi, kiek suprantu, jau esam live, bet dėl visko pasitikrinsim. Šiandien kalbėsim labai įdomią tokią temą - stebuklingi išgijimai. Bet dėl visko aš noriu pasitikrinti, ar tikrai mes esam live. Turėtumėm būti live, turėtumėm jau gyvai matytis, bet pasitikrinkim. Stebuklingi išgijimai šiandienos tema. Jo, jau esam live, viskas gerai. Šiandien bendraujam su Gintarė. Ir Gintarė kalbės... Labas, Gintarė. Labas. Gintarė kalbės apie stebuklingus... Aš galvoju, pabandyk mikrofoniuką arčiau prie burnos, taip su ranka pridėti ir pasakyti vėl labas. Labas. O jeigu išjungtum ausinukus, pabandyk išjungti ausinukus. Tada girdėsit pašalinius garsus. Šiek tiek girdėsi, bet nelabai. Kalbėsim su Gintarė apie stebuklingus išgijimus, nes Gintarė ir yra tas žmogus, kuris pati praėjo tą stebuklingą išgijimą, pati pasigerino sveikatą ir dabar su vaiku papasakosim du atvejus, kas pas Gintarę buvo su sveikata, gal nesiveliant į detalės, bet daugmaž, ar ne? Ir kas su jos vaiko sveikata buvo, ar ne? Ir kodėl aš norėjau iš Gintarės paimti interviu, todėl kad pas mus, čia Gintarė ne vienas atvejis, pas mane, kai žmonės prisijungia prie komandos, pradeda dirbti, jeigu kas norit prie komandos prisijungti, telefono numeris matosi apačioje, galit prisijungti. Čia jau yra kaip klasika, žmonės, kai prisijungia prie mūsų komandos dirbti, jau prognozuoti invalidumai, apakimai, kokių tik lygų neprognozuoda, bet pas mumis kažkaip pradėjo dirbti, žmonės stebuklingai išgyja. Netgi mokslinis terminas yra, žmonės tai vadina, medicinos tam pasaulyje vadina spontaneous healing. Tai va, kas norite jungtis prie mūsų komandos, dirbti su nekilnojamu turtu, tai kontaktuokite šito numeriu arba aprašyme yra Facebooko pridėtas, reiškiasi, nuoroda. Tai va, šiandien kalbam apie stebuklingus išgijimus, dalinkite su visais, kas serga, parodysim tokios įdomios informacijos ir turbūt daug kas pripažinsite, kad jums irgi tai buvo su medicinos to pasauliu, su ligoninėm, su gydytojom ir taip toliau. Tai dabar, Gintarė, visų pirma, kada tu pirmą kartą apie mane sužinojai, kada tu čia išgirdai? Turbūt per tą didžiosios ligos metu. Tikrai taip. Išgirdai pirmą kažkokią video, ar ne? Taip, išgirdau apie skiepus, apie baisią ligą. O po to, reiškiasi, ten aš pagrindinė apie nekilnojamą turtą kalbu, bet po to tau turbūt patiko tas badavimo, ar ne, badavimo idėja, kad organizmo išvalymo idėja. Tai anksčiau aš bandžiau valytis organizmą su papildais. Tai dabar pastaruoju metu pradėjau jausti, kad labai rūgštingas pas mane organizmas. Ryte rūgštis tiesiog. Buvo tokie. Tai aš prisiminiau video jūsų apie, jei neklystų, vėžys paprastai. Ir ten jūs būtent apie vieną prietaisą kalbėjot. Parodyk tą prietaisą. Čia yra pH matuoklis. Aš pasidalinsiu ekraną ir siūlyčiau įsigyti šitą pH matuoklį, ar ne? Tuoj aš share screens ir aš įjungsiu ekraną, kur jūs galite nusipirkti. Čia mes to prietaiso nepardavinėjom, mes iš to pinigų nedarom, bet jūs galite, jeigu norite, tuoj aš pažiūrėsiu, va čia. Va, dabar rodau ekraną. Jūs galite, tai yra pH matuoklis, čia Amerikoje aš galiu dabar paspausti, užsakyti už $8. Gintarė sakė, mokėjo lyg tai... 3 svarai su centais. 3 svarai, kadangi Gintarė yra Anglijoje, ne? Tai va, nusiperka tą pH matuoklį ir dabar mes paaiškinsim, kas
ką tas pH matuoklis duoda, ar ne? Ok, nu ir tu nusipirkai, išgirdusi, kad tą vėžys paprastai ir pasimatavai, ar ne, ir ką tu ten radai? Ne, pirmiausia, tai aš jį užsisakiau, dar pažiūrėjau Monikos Žilinskaitės, jūsų žmonos video. Ten jinai kalbėjo apie 3 dienų badavimą, apie mitybą, ką valgyti, ko nevalgyti, būtent kaip rūgštį sutvarkyti. Tai ko laukiau pH matuoklio, pabadavau vietoj 3 dienų 2 dienas. Aha. Labai valgyti norėjai? Ne, pirmą dieną iš vis nenorėjau valgyti. Kažkaip buvau užmotyvuota, energinga, vat antrą dieną jau pradėjo galvą šiek tiek spausti. Skaudėt galvą pradėjo, ne? Aš per daug išploviau tiesiog visus mineralus. Arba pradėjo toksinai visi eiti iš visur, sukilo visi toksinai ir pradėjo eiti lauk ir galimai netgi. Tas momentas, kas badauja, nebadaukit iš karto, taip nuo dabar įsiaiškinkit dar niuansus, kad ir kepenis turit valyti, viską. Jo, ten reikia pasidomėti, bet, žiūrėkit, yra paprasta gamtos taisyklė. Šuo, kai suserga, ar gyvūnas, kai suserga, jis nebevalgo. Jie ieško žolyčių visokių pavalgyti, dar kažką, tai vandenį laka, bet jau jas nebeėda. Ar ne? Gyvūnai, ar ne? Tai čia yra automatinė mūsų genoje, žiūrėk, arba jeigu žmonės, vaikai suserga, ne? Ir tėvai bando kišti maistą per prievartą valgyti, tu turi valgyti. Organizmas yra apsikrėtęs, jis yra intoksikuotas. Gali būti kažkoks tai virusas ar bakterijos, kažkas tai daugina žalingos, ar ne? Ir tu bandai dar įdėti daugiau maisto, dar pabloginti situaciją. Tai jeigu jau sistemos nebefunkcionuoja arba blogai funkcionuoja, tai gal reikėtų išvalyti dar labiau tas sistemas. Nu ir ką, žodžiu, laukiai to pH matuoklio. Tai jis atėjo po 2-3 dienų. Nu ir pasimatavau ir man parodė 3,5, jei gerai atsimenu. 3,5. Šiaip, kai matuoji su to matuokliu, tai pH, šlapimo pH turi būti idealu, kad būtų 7. Idealu. Ar ne, čia jau tobula, čia bus ir energijos daug ir taip toliau. Bet jeigu jau yra 3,5 ar 4 ar 5, šiaip skaitoma, nežinau kas nustatė, bet jeigu jau yra žemiau 5, jau vystosi vėžys, jau sąlygos organizme yra sudarytos vėžių vystytis, jeigu yra žemiau 5. Jeigu yra žemiau 4, tai nežinau, turbūt jau žmogus turėtų būti miręs, ar ne? Bet jeigu jis dar vaikšto, tai viskas gerai. Dar įdomus dalykas yra, už kadro girdite, kaip kosti vaikas, Gintarės. Bet čia apie tą vaiką irgi pakalbėsim kaip gydytojai bandė gydyti ir kaip Gintarė susitvarkė su savo vaiku. Ne? Nu gerai, ir kas toliau nutiko, ką tu pakeitė, kaip kas. O kodėl tu iš vis pradėjai, ta sveikata domėtis, kažkas blogai vadinas buvo? Tai pradėjo man ant nugaros tiesiog apgamai eiti tokie, ne tokie, aš paskaičiau, kad ten yra tiesiog odos darinys, kad ląstelės kinta. Tai apie vėžį paprastai. Matuoja ląstelės, tu galvoji, šūdas, reikia kažką daryti. O dar kažką jau, tai kaip energijos kiekis, nuotaikos, emocijos, savijauta, sąnariai, noras kažką veikti, kaip su ta energija. Pas mane normaliai viskas buvo. Gal aš per daug kavos gerdavau, per daug vis tiek energijos turėdavau viskam. Tu dar stimuliuodavai save. Supratau. Nu ir gerai, tai tu nusipirkai dabar tą pH matuoklį ir kas pasikeitė, ką pradėjai kitaip daryti? Tai jis man primena, aš retkarčiais pasimatuoju vis dar, tai jis man primena, kad reikia daržovės valgyti, smoothies beveik kiekvieną dieną darausi.
jeigu lėkštėj, tai pusė daržovių turi būti, pusė antro patiekalo, vadinkim taip. Skysčių daug gerti, vandens nepamiršti. Supratau. Dabar, gerai. Ir kaip tu jauti dabar ant savęs, kas darosi, kas pasikeitė, kaip pakeitė dietą? Tai pirmiausia, man net nesinori saldumynų. Visiškai alkoholio atsisakiau, visiškai. Tai čia irgi ne per seniausiai? Nebuvau visiškai gerinti, bet retkarčiais tiek ar taurė, vyno, ar šampano. Tai net tokių visiškai. Net tokių atsakė, ne? Nu, aš žinok, nebevartoju visiškai alkoholio, nei šampano, nei vyno 11 metų turbūt, jau tikrai, gal jau 12. Nu, žodžiu, jau virš 10 metų, tai tikrai. Nu ir žinokit, nieko mano gyvenimas nepablogėjo, priešingai, pagerėjo. Ne, priešingai, visokių atsiranda. Matai, visata, sako, nemėgsta vakumo. Kai tu kažkokią veiklą darai, tai jinai užima tavo laiką ir energiją. Kai tu nebedarai tos veiklos, tai tu nori kažkokias kitokios veiklos daryti, ar ne? Ir tada atsirado kas? Atsirado su vaiku daugiau laiko, žvejybos visokios, kažkaip tos išgertuvės nebeįdomios, tie apsvaigę tėvai su vaikais, mums nebeįdomus, mums įdomus blaivus tėvai su vaikais. Supranti? Geriau marketingų užsiemu tuo laiku. Jo, arba marketingų geriau užsimti. Žodžiu, papasakok dabar, kas nutiko vėl su... labai įdomiai, tai vadinasi, tu šiek tiek iš mano video išgirdai, o po to Monikos paklausėjai video, ar ne, apie tą išvalymą ir taip toliau. Taip, kaip valytis, kaip maitintis. Jo, kas nutiko čia vėl, nors tu atrodo, va taip jau imi jau kontrolę savo sveikatos ir savo šeimos sveikatos į savo rankas, rūpinė sveikata, bet čia vėl prieš savaitę, prieš kiek nutiko toks dalykas, kad tavo vaikas apsirgo, ne? Ir dabar žmonės girdi, kad kosti jisai. Bet tas kosėjimas toks, aš gainai girdžiu, jisai yra toks išvalomasis, išsivalo jau viskas pas jį, ne? Nėra tas toks skaudus kosėjimas, toks sausas, ar ne? Ir kas nutiko čia prieš savaitę, prieš kiek su tavo vaiku? Tai jis prieš tai šiek tiek kosėjo ir praeitą ketvirtadienį grįžo su temperatūra. Ir 5 dienas jam buvo temperatūra iki 38, tada jam, aišku, krūtinė buvo pasunkėjusi, jis blogai kvėpavo, kosėjo, nu ir aš sugalvojau nuvažiuoti į ligoninę, į priimamą, pasižiūrėti, gal plaučių uždegimas ar vėl plaučių infekcija kokia, nes tai pernais buvo. Tai mes nuvažiavom ryte prieš 9 kažkur ir grįžom 10 kažkur vakaro. 12 valandų. Žodžiu, man tai patiko, papasako, kaip ten buvo, kaip jūs ten tyrė, kaip ką darė to ligoninė. Ir ką nustatė? Tai tyrė visą dieną, darė šlapimo, plaučių nuotrauką, kraują tyrė. Mus, net suskaičiau, kiek žmonių prisilietė bent jau. Tai buvo apie 14 žmonių, kurie dirbo tą visą dieną. Nuo seselių, kas valandą temperatūrą, pulsą matavo. Žodžiu, dirbo visą dieną. 14 žmonių? Taip. Ir koks reziumė per tą dieną, tu atsimenu, man sakai, kad keitėsi jų išvados netgi ar 3 kartus? 3 kartus pasikeitė. Ir ką jie iš pradžių pasakė, ką vėliau pasakė? Tai iš pradžių pasakė, kad 2 dienom antibiotikus, tada pasakė, kad ateis dar daktarė kita, paskui, kad ateis pediatrės, tai 3 pediatrės, 1 daktarė, gausybė seselių, plaučius, kur švietė personalas. Mus netgi, pavyzdžiui, daktarė paprašė seselės, kad mus palydėtų netgi iki rentgeno šito. Na, žodžiu, mes buvom VIP asmenys, kurie... 14 žmonių, turbūt turėjot labai reikšmingai jaustis. Taip.
pasijutom labai reikšmingi. Jo, bet o kokią ligą taip ir nenustatė, ar nustatė? Pasakė, kad plaučių infekcija. Davė vienus antibiotikus, bet nes jie nemato, ar tai virusas, ar tai bakterija. Tai jie spėlioja, dabar išaiškė tuos, jeigu nepadėtų, tada... Žiūrėkit, brangieji, tikėkite mokslu. Reiškia, va čia konkretus pavyzdys. Gali būti virusas, gali būti bakterija. Neina tiksliai nustatyti. Mokslas yra dabar daug pažengęs, ten viską iki genetikos, iki atomo viską žino, bet vat kas yra tam, ne. Arba tu vaistų duosit, jeigu tie nesuveiks, tada tu vaistų. O jeigu tie nesuveiks, tada duosim jau tų vaistų, kur, jeigu jau tie nesuveiks, tada dar 4 vaistų duosim. Ar ne? Tai man primena ta situacija, anekdotą tokią, kad daugmaž, stebuklingi išgėjimai, palauk, tuoj mes uždėsim banerį. Man primena tą anekdotinę situaciją. Kai sako, mano sūnus yra labai protingi. Sako, turiu 2 sūnus ir jie labai protingi. Sako, kodėl jie labai protingi? Todėl, kad sako, jie visada pasako, koks bus oras. Sako, kaip jie taip gali pasakyti? Sako, vienas sako, kad lis rytoj, o kitas sako, kad nelis. Jie visada atspėja. Tai va šitaip atrodo ir man, sakykime, Gintarės atvejis irgi panašiai atrodo, kad, žinai, gal virusinė, o gal bakterija. Jeigu virusas, tai tos antibiotikus, jeigu bakterinis, tai tos antibiotikus. Vienu žodžiu, tai galų gale jie negalėjo apsispręsti, tau išrašė antibiotikus gerti vaistui 2 rūšių. 5 dienom. Ne, 5 dienom išrašė. 5 dienom vienus, o po to kitus. 5 dienom vienus. Tai aš tau turiu dabar klausimą. Palauk, ir kas ten buvo? Tu grįžai, tada namo, ne? Tai aš jam daviau antibiotikų. O ryte paėmiau dar kitų. Ta prasme, jie davė silpnų, nes neturėjo stiprių. Tai aš turėjau ryte stiprių nusipirkti. Wow. Tai nuo tų stiprių mano vaikas buvo išvis pasidarę, net nemoku paaiškinti. Tai blogai nebuvo jam. Jisai tik miegot norėjo, nei valgyti, nei gerti, apsnūdęs. Blogai tikrai buvo nuo tų antibiotikų. Okay. Ne geriau, nei kiek. Ir kas tada buvo? Tu paskambinai Monikai ar kaip ten gavosi? Mes susirašėm su Monika. Aš pasigyriau, kad mes ligoniniai vakar buvom, tai nelabai turėjau laiko užsiimti. Okay. Darbais. Ir ką Monika tau pasakė? Patarė sodos, bet sakė, tu pati spręsk jau. Jinai sodos duotų. Savo vaiko, jeigu būtų kažkoks uždegimas, sugirdytų sodas. Ir tu tai padarėjai, ar ne? Ir gal gali paaiškinti, kaip tu tą sodos tirpalą padarėjai, kad čia visi žinotų? Tai į stiklinę aš taip mažą šaukštelį arbatinį sodos ir tada užpili karšto verdančio vandens, nugesini, bet šiek tiek, kad apsemtų sodą. Ir tada vėsaus vandens užpilat. Tai aš turėjau švirkštą, tai aš jam tiesiog sutraukiau švirkštą kaip vandenį jam geriau, nes negėrė puodeliu, tai tiesiog sušvirkštų į vandenį, į sodą šito tirpalo. Ne puodeliais šiek tiek. Ir kas tada nutiko po to sodos tirpalo? Jisai pradėjo geriau jaustis. Už kiek laiko? Aišku, daug vandens gėrė. Aš jam vaistų buvau ganėtinai davus. Dar prieš tai kol įsivalė vaistai, tai ant vakaro jau jisai ir žvalus toks pasidarė, jau ir liktai žaist norėjo. Dabar aš paaiškinsiu dėl to sodos. Žiūrėkit,
Ką mes darom, jeigu būna kartais, ar ten saldumynų per daug prisivalgo, tos energijos nebėra, arba jeigu būna, kad tikrai kažkokią bacilą pasigauna, tai ką mes darom? Mes arbatinį šaukštelį, jeigu jau suaugę, tai netgi su kaupu, geriamos sodos, valgomos tos sodos, ar ne, kur blynus kepa, ten duona ir taip toliau, tai tos sodas bum, ir po to užpili va tiek kažkur tai to verdančio vandens ir nugesini tą sodą, ar ne, jinai šnypšia, ten išburbuliuoja, ir tada dapili jau pilną to šalto vandens, ar ne, ir tada visą tą reikalą išgeri. Visą va tokį puoduką išgeri. Tik tai iš karto įspėju, kas eksperimentuosit su šitokie dalykais, kad ką tai padaro, tai paleidžia vidurius. Bet vidurių paleidimas nėra toks, kaip ten kažko apsinodijos, jisai būna trumpas, greitas, po pusės valandos viskas susitvarko. Dabar, kodėl soda? Tai yra labai šarminis tirpalas, labai stiprus koncentruotas šarminis tirpalas. Ir patekęs į organizmą, jis labai nušarmino organizmą. Kas nežinot, čia jau ir mokslas turėtų tą patvirtinti, kad didžioji dalis visokių bacilų bakterijų dauginasi rūgštiniai terpei. Jiem reikia rūgštinės terpės. Jie bujoja pilno pajėgumo rūgštiniai terpei. Ar ne? Ir kai tu sugeri tą sodos tirpalą ir nurūgštini organizmą, tai kas nutinka, tiesiog visos tos bacilos jos bėga lauk, tai yra nepalanki terpė jom gyventi. Jos bėga lauk, valosi ir dar jeigu daugiau geri vandens, skysčių ir taip toliau, viskas tiesiog išplaunama, visos sistemos išplaunamos. Ir nei tų bacilų nebelieka ir šiaip visokių, jeigu toksinų kažkokių yra, viskas valosi lauką, ne? Ir kas tada nutinka, staiga pa žmogų grįžta energija. Ir kas nutiko su tavo vaiku jau po tos sodos? Jisai miega dabar kaip kūdikis. Jis tiesiog organizmas atsipalaidavęs. Visas tas dusimas, aš net buvau įpratus, kad jis va taip kvėpavo visą laiką nuo to karščio, nuo visko. O dabar net pasižiūrė ir jisai ten tikrai kelnojasi. Ramu. Jie niekaip negalėjo išspręsti tos problemos, kodėl jam deguonies tas trūkumas labai žemas. Nu tai va, sodą išvalė, tai jisai miega. Aišku, jis dabar šiek tiek pakosėja, nes valosi tie visi, kas buvo nusėdę, tie visi karkalai, viskas. Ja, aš siūlyčiau pakartoti dar, ar ne, ir pakartoti netgi didesnę dozę ir paaiškinti, kad jiem nuo to tik geriau bus, ne? Nes viskas, kas gali nutikti, kas gali nusišarmino organizmas, kas ir turėtų būti. Kas ir turėtų būti, ar ne? Ir čia ne pirmas atvejis. Aš dar pasakojau Gintarei atvejai, kai pas mane irgi buvo viena ar marketingistė ar kažkas irgi tavo, čia aš jau girdisi, nu tokie skrepliai valosi, ne? Bet ten sausus toks metalinis sausas garsas buvo, ne, vaikas tiesiog kaip ir springdavo, kaip, nu, žiauru buvo. Man taip žiauriai paliko klausyti, sakau, kas ten yra. Irgi antibiotikai, irgi vaikui negerėja savaitę laiko, vieno žodžio, sakau, nu tai pati kvaila esi, sakau, kad taip darai. Paprasčiausiai, ir aš jai patariau sugirdyti tos sodos. Čia jau klausimus mums uždavinėja. Kiek laiko gerti? Ne, vieną kartą išgeri, Judita klausė, kiek laiko gerti. Nu, gali pakartoti kiekvieną dieną po vieną kartą, ne, jeigu ten jau labai kritinė situacija, ar ne, tai yra toks posakis. Gydytojas negydo žmonių. Dievas gydo. Gydytojas tik tai sutvarsto žaizdą, ar ten kaulą sujungia ir taip toliau, bet gydymas vyksta iš organizmo vidaus, gyjimas vyksta iš organizmo vidaus. Čia tą žmonės turi filosofiją suprasti. Ir čia logiška taip mąstyti, gydytojai negydo. Jie tik tai, sakykime, jeigu jie būtų sąžiningi, jeigu jie būtų garbingi, jie neduotų antibiotikų, bet, sakykime, chirurgai, nu tai jau su soda kaulo lūžio neįsigydysit, žinokit, čia jau nepradėkit visai bet, reiškia, gydytojai sudeda tą kaulą, sutvarko, pažiūri, kad infekcija nepatektų, ar ne, kad ten viską, jie jau specialistai toj vietoj žino, ne? Bet gyjimas kaulo tai vyksta
iš organizmo proceso. Ir tarp kitko, jeigu kam sunkiai gyja kaulas, užduokit savo klausimą, ar jūs rūkot cigaretės. Aš dabar tiksliai nepasakysiu, bet ar 2 ar 3 kartus sulėtėja gėjimas, jeigu jūs turite lūžį ir rūkot cigaretės. Ar 2 ar 3 kartus sulėtėja gėjimas. Ar ne? Tai va, yra tam tikrų tokių dalykų. Ir apie tą moterį, va, istoriją. Aš jai patariu, ką jinai turi daryti su vaiku. Sakau, nori tavo vaiko reikalai pasitaisys per porą valandų. Sako, noriu. Sakau, tvarkoj. Padaryk, sugirdik sodos tirpalą, viskas. Ne. Ir po to jinai, žodžiu, skambina, sako, viskas, vaikai, va, kaip ir tau, ta pati istorija. Papasako, kas su vaiku nutiko, jis paliko ramesnis ir taip toliau, kas taiga pasikeitė. Tai dieną prieš jau ten vos negulėjo, nieko nenorėdamas, tik miegoti, apsnūdęs. Ir paskui jau jisai pradėjo kitą dieną žaisti, jisai čia ir gerti, ir daugiau ir valgyti, ir į tualetą, visus reikalus, žodžiu, paliko visai. Jis vėl paliko, tik tai dabar tas kosulys yra, bet jis yra aktyvus, jam savijauta gerai, jis nori žaisti, veikti. Tarp kitko, žaidimai, pramogos vaikam labai sustiprina imunitetą, labai sustiprina. Aš tų istorijų galėčiau pasakoti vieną po kitos. Viena moteris man sutikau, sako, žiūrėk, mano vaikas ten akis raudonas, taip toliau. Sakau, žiūrėk, žinant tavo situaciją, tas vaikas susirgo dėl tavo stresinės situacijos. Sakau, tu eik porai valandų, palik man tą vaiką, o tu porą valandų eik, kur tau patinka. Į kavinę, į pasivaikščioti, į paplūdimį, dar ką nors. Sakau, palik man tą vaiką už 2 valandų, jisai bus sveikas. Jisai bus sveikas be jokių vaistų, be nieko. Ir, reiškia, kur aš tą vaiką nusivedžiau. Ta tokia... Tu aš jam prigirdysiu vandens. Gerai. Tu gali dabar pasitraukti ir tada grįžk atgal. Gerai, palik dabar tą kamerą kaip yra ir grįžk atgal. Žodžiu, ir kas nutiko, aš paėmiau tą vaiką ir nuvežiau į atrakcionų parką. Ir atrakcionų parke, reiškia, vaikas žiūrėjo, jo žvilgsnis visur, aš ten nuvedžiau, jo dėmesys, jo fokusas, visas organizmas suaktyvėjo po 2 valandų, vaiko akis neberaudonos, o jau tie baltymai paliko balti, snargliai visi nustojo bėgti, ar ne, viskas gerai, po 2 valandų sustinkam, štai vaikas stebuklingai pagėjęs. Viską, ką padarėm, nusivedėm į atrakcionų parką. Aišku, gal ne pati geriausia idėja, ten lauke buvo atrakcionų parkas, į uždarą atrakcionų parką, tarp kitko, ne pati geriausia idėja eiti, nes ten, jeigu vaikai visokias bacilas nešioja ten ir jeigu nenuvalo, nesutvarko, tai ten yra žiauriai didelė koncentracija visokių bacilų ir plus šiais laikais mes nežinome, ką suleidžia tiem vaikam ir ką jie platina, ar ne? Tai va, į uždarą žaidimo aikšteles turbūt daug tėvų gali patvirtinti, nuėjot į uždarą žaidimo aikštelę, vaikas susirgo. Nuėjot į uždarą žaidimo aikštelę, vaikas susirgo, ar ne? Bet jeigu gamtoj kažkur tai lauke, kur vaikas gali kažką tai džiaugtis, mėgautis, vien dėl tos tokios aplinkos viskas praeina. Tai čia, tu nežinau, ar girdėjai ar negirdėjai, Gintarė, dar viena tau užduotis, kad vaikas tikrai sustiprėtų ir gerai jaustus, nusivesk kažkokią garažią vietą, kur jam patinka. Bet tai turi kažkur būti, kažkur ne uždara teritorija, o tai turi būti kažkur tai lauke, gamtoje, prie upės, paukštelė, antelės, pašerti dar, yra, jūs ten irgi turit visokių tokių vietų, nuvažiuokit, kad vaiko dėmesys, kad jam kad jam įdomu būtų, ar ne? Ir tas dalykas, porą valandų praleidai su vaiku, vaiko imuninė sistema bampt į viršų, visas bacilas bampt lauk. Čia vienas vaikas pasiūk, be jokių sodų, be nieko, šitaip buvo. O ten apie tą mamą, kur irgi buvo atvejis, ar ne? Tai jinai sugirdė tos sodas, skambino po 2 valandų, sako, mano vaikas miega. Pagaliau, sako, mano vaikas miega. Pagaliau ramus, pagaliau. Ta pati istorija, kaip ir su tavimi. Ta pati. Tai, jeigu jūs kalbėtumėte. Taip,
kaip kūdikis. Taip, ir supranti, bet po to jinai sekančią dieną, ar sekančią ar už poros dienų, jinai nuėjo, nes tai reikėjo nueiti pas gydytojus, jinai nuėjo ir jinai pasako, ką padarė. Dabar klausykit, brangiai, kokia reakcija buvo. Ką? Ką jūs čia klausot, kokių šarlatanų, ką, na, sodas? Ne, paklausė, sako, ar gydėt, sako, nu, viskas jau vaikui geriau, viskas pasveik. Tai davėt antibiotikus? Ne, sako, nedaviau. O tai kodėl? Nes aš paklausiau, sako, vadovo patarimo ir sodos tirpalo sugirdžiu. Ką? Sodos tirpalo? Ką jūs čia šarlatanų klausote, kaip čia? Sako, nu bet gydytojai, kol sako, jūs sakėt, antibiotikai, vaikui tik blogėjo. Kai aš paklausiau vadovo, sako, už 2 valandų vaikas sveikas. Už 2 valandų. Ne už 2 dienų, ne už savaitės, ne už 2. Už 2 valandų vaikas sveikas. Tai ką jūs čia iš vis ateinat? Kad jūs tokie protingi? Suprantat? Tai nuėjo pasisakė gydytojai. Ėriukas ėjo pas vilką pasikonsultuoti. Ėriukas ėjo pas vilką konsultuotis. Brangiai. Kodėl mes darom šitą streamą su Gintarė? Ar ne? Kad paaiškinti. Vienas dalykas yra medicina. Kitas dalykas yra farmacija. Skirkit tos dalykus. Medicina ir farmacija. Ir medicina yra mums reikalinga. Medikai mums reikalingi. Operacijos visokios ir komplikacijos. Ir tikrai tai yra gera bendruomenė. Tai yra tikrai reikalingi žmonės. Bet nutiko problema per daug metų. Atsirado tokia industrija kaip farmacija, kurios tikslas gauti pelną. Ir jeigu jums neteko girdėti, tai farmacijoje yra gaunami milijardiniai, trilijoniniai pelnai. Laikui bėgant tas monstras patapo toks galingas, kad jis finansuoja medicinos universitetus. Jisai formuoja programas farmacijos industrijoje. Jie supirkia enciklopedijas. Jie taip užvaldė, kaip didelis blogis užvaldė mediciną, užvaldė farmaciją. Farmacijai dabar dirba jau ir šalių lyderiai. Farmacijai dirba policija. Farmacijai dirba armija jau. Sekanti didžioji liga, kai ateis, mano žiniomis jau yra priimti sprendimai, kad jeigu kažkas prieš didžiąją ligą kalbės, bus areštai, bus armija naudojama prieš žmonės. Čia, kai jūs matėte, jeigu kaukė nenešioja ką, policija gaudydavo baudas rašyti. Dabar jau visi, arba dauguma, visi dar nesuprato, kad tai buvo melas, kad tai buvo apgaulė, kad tai buvo ne tik tai pinigų plovimas, tai buvo genocidas, su tikslu mažinti populiaciją. Bet, reiškia, šį kartą, jeigu jūs bandysit priešintis, nes dabar jau žmonės jau suprato, ar ne, jau bandys priešintis, nesutikti, šį kartą, brangiai, prieš jūs bus naudojama armija. Ir paprasta labai priežastis, didelė baisi liga, kaip jūs drįstat nepaklusti nustatytom taisyklėm. Kas tas taisyklės nustatė? Farmacijos industrija. Tai aš, kadangi pats studijavęs tos dalykus ir buvęs geriausias studentas, ir mano aplinkoje daug gydytojų, daktarų, tai aš tokių 3 minutės dabar papasakosiu, kaip jūs gali apgaudinėti. 3 minutės, mėlio laikrodis. Kaip jūs apgaudinės kokiam segmente gydytojai. Ar ne? Gydytojai, kur turi jums padėti. Vienas, aišku, vėžio industrija yra pati galingiausia. Ten vėžį atras jums bet kur ir bet kada. Ir manoma, kad dedamos didelės pastangos, kad žmonės vėžių susirgtų. Ne? Toliau. Tai draugas man iš Kalifornijos sako, ten iki tokio lygio yra dėja, kad studentas, kai baigiame, jie teritorijom yra pasidalinę. Jūs daug ko nežinot, brangiai. Jie yra teritorija, vyksta žiauri konkurencija, kas kiek vėžio klientų, kas kiek chemoterapijų priskirs. Ir studentas, kai užbaigia universitetą, čia Amerikoje, bet tas blogis eina per visą pasaulį. Ar ne? Ne tik Amerikoje, eina ir Anglijoje, ir Lietuvoje, ir Afrikoje. Ar ne? Ir tarp kitko tos mažiau įsivyščiusi šalyse, tas blogis greičiau progresuoja. Amerika, kadangi tas blogis čia yra sukurtas, žmonės yra sąmoningesni ir netaip lengvai pasiduoda tam reikalui. Ar ne? Tai, žodžiu,
studentas, kai baigia čia Amerikoje universitetą, su onkologija ten ir taip toliau, jis eina jau į kliniką darbintis. Jo vienas iš pirmųjų klausimų būna, kokia bonusinė lentelė nuo chemoterapijų priskirimo kiekio. Tai vienas iš klausimų, jis eina pas tą, eina į 3 klinikas dirbti, jis jau atsimokė 10 metų ar ką. Sako, kokia bonusinė lentelė? Man, kiek aš gausiu bonusų ir pajamų, priklausomai nuo to, kiek kam prirašysiu chemoterapijas. Jeigu žmonės logiškai mąsto, turėtų suprasti, kad studentas prirašys chemoterapijas visiems, kam reikia ir kam nereikia. Nes jeigu jis prirašys per mėnesį tik vieną chemoterapiją, jis tiek pinigų gaus, jeigu 10, tiek pinigų gaus, jeigu 50, dar koks augimą, kiek bonusų gauna ir jisai varys nuo ryto iki vakaro ir visus įtikinės savo draugus, pažįstamus, giminės, artimuosius, gatvės su moterim kalbėdamas sankryžoje, kad jis serga vėžiu. Nes nuo to jisai gaus labai daug pinigų. Kaip ir tu. Kuo tu daugiau namų parduosi, to daugiau uždirbsi. Ir jeigu dar kažkokių papildomų veiklų ir taip toliau, tau galima bonusą už tą. Kitaip tariant, tu sieksi, kuo geriau atlikti darbą, kuo daugiau klientų ir taip toliau. Tas pats yra ir vėžio industrijoje, brangiai. Studentas tik pabaigęs, neturintis jokių vertybių, neturintis jokių šaknų, tik tai norintis gerai gyventi, jisai užduoda klausimą, kokia bonusinė lentelė. Ir jeigu tas gydytojas sako, aš tau bonusų duosiu, ateik pas mane dirbti. Tu sako, gerai, dabar sutempsiu visus draugus, pažįstamus giminius ir įtikinsiu, kad jie serga vėžiu. Ir pradėsim daryti chemoterapijos. Aišku, mes turim nuotraukas visokias, galim parodyti, ten jau auga, ten plečiasi, tai ar tiki? Žmogus galvoja, blecha, čia jų gydytojai. Aišku, tiki. Juk to labiau dabar per tą didžiosios ligos metu, juk visur buvo ant Facebooko profilių parašyta, tiki mokslu. I trust science, believe in science, tikiu. Ar pastebėjot, kaip jie nori, kad mokslu tikėtum? Jie nenori, kad mokslo suprastum. Jie nenori, kad žinotum, kas yra. Jie nenori, kad tu būtum intelektualus ir sąmoningas. Ne. Tikėti reikia mokslu. Mokslu reikia tikėti. Ar ne? Tai čia kaip daromi nusikaltimai vėžio industrijoje. Kaip daromi nusikaltimai gimdymo. Moteris, kurios ruoštės gimdyti ir jūs nuvažiuosite į ligoninę, yra labai didelė tikimybė, kad jūs papulsite į gimdymo verslą. Čia Amerikoje sąskaitas įstato po 5, po 10, po 100 tūkstančių sąskaitas, nes buvo komplikuotas gimdymas. Dabar, kad jūs žinotumėt, kaip daro komplikuotą gimdymą, juk kai gimimas turi vykti, dažniausiai, čia tas bajeris dažniausiai, kiek aš kalbu su moterim, dažniausiai, bet aišku, jie turbūt turi daugiau visokių triukų ir technikų, ar ne? Tai nueina gimdyti, ten tas turi atsidaryti kaklelis, turi praeiti tam tikras laiko kiekis, kad atsidarytų, kad tas būtų toks, plus kaulai ten turi dubens sumikštėti, ar ne, tas turi, kad tokie, kad lengviau išeitų, ar ne? Tai jie iš karto sako, žinai, blemba, reikia duoti stimuliuojančių, žinai, ten, kad stimuliuoti tą gimdymą, o kaklelis neatsidarys. Ir tada duoda tų stimuliuojančių. Ir tada moteris sako, blecha, man skauda, labai skauda. Tai sako, tau skauda, reiks. Gerai, tai čia jau turbūt reikės daryti epiduralinę anesteziją. Padarome epiduralinę anesteziją. Sako, dabar kai faina, nieko nejaučiu, nebejaučiu skausmo. Ir po to, kai padaro epiduralinę anesteziją, bet sako, blemba, dabar tu nieko nejauti, bet dabar nebėra tų sąrėmų ir taip toliau, reikia vėl tų stimuliuojančių, davai dar stimuliuojančių. Tu blemba, ten prasideda sąrėmė, o vaikas lauk neišeina, vaikas dusinamas, gyvas, ten viduje dusinamas. Farmacija viską žino, viską išmano, tai iš anksto sugalvotas biznio modelis. Po to sako, žiūrėkit, šūdas gaunas, vaiko širdelės plakimas jau lėtėja, nes jis ten spazmuojamas labai stipriai. Žinokit, ką darom? Moteris, o ką reikia daryti? Turbūt Cezario pjūvė. Tai darom, jo, aišku, kad nemirtų vaikas. Pjūvis. Po pjūvė kas? Kiekviena tabletė kainuoja po $1000, bent jau čia Amerikoje. Komplikacijos, tas, sąskaita, 100 000.
Yra filmas, galit pasiieškoti, vadinasi The Business of Being Born. The Business of Being Born. Gimimo arba gimimo business. Ar ne? The Business of Being Born. Pasižiūrėkit. Ten aiškina tas visas detalės. Ir jeigu kas klausot, kur gimdėt ir taip toliau, jau atgalinė tvarka supratot, kad jūs tiesiog apgavo. Ar ne? Prapjovėm pilvo, nieko nereikėtų daryti. Ar ne? Išstatytas buvo sąskaitas, draudimas apmokėjo dar kažkas tai. Bet esmė tame, kad jūs naudojasi informacijos nusikalstamas pasaulis. Tai yra nusikalstamas pasaulis. Kreipkite dėmesį, aš nesakiau, kad visi gydytojai blogi. Yra gydytojai, kurie prieštarauja, yra daug gydytojų, kurie man sutinka su kiekvienu mano žodžiu, nes tai yra tiesa. Ir jiem nepatinka tai. Jie yra gydytojai. Ir jiem tai nepatinka. Ir jie garsiai apie tai per daug nekalba. Nes Floridoje vienas gydytojas apie tai norėjo garsiai kalbėti, apie skiepų žalą padarytą vaikams. Tai rado jį nusišovus prie upės. Paėmė nusišovę į krūtinę ir po to, kai nusišovė, dar pats save į upę įmetė. Po nusišovimo jau. Reiškiasi, tai yra toks nusikalstamas kartelis. Tai yra labai dideli pinigai. Tai yra dominuojančios šeimos, kurios valdo šitos dalykus. Ir ar tai būtų chemoterapija, ar tai būtų gimdymas, kas tai bebūtų. Yra paprastas dalykas. Jeigu jūs jau nuėjote į ligoninę, jeigu jūs papuolėte į ligoninę, tai greičiausiai jūs jau papuolėte ant kokios nors aferos. Yra didelė tikimybė, kad jūs papuolėte ant kokios nors aferos. Aš galėčiau pasakoti šito nusikalstamo kartelio istorijas. Ne fantazijas, ne kažkur YouTube ar Facebook'e pasižiūrėjęs, pasiklausęs, bet first hand, liudininkas tų įvykių. Aš liudininkas tų įvykių. Ir daug gydytojų, chirurgų, kitokių, netgi iš farmacijos klinikų, iš laboratorijų pas mane yra pažįstama. Autizmo klinikos savininkas čia tinklas Amerikoje, reiškiasi tokią informaciją per nutekėję, aš pats su juo nekalbėjau, bet man viena lietuvaitė pasakė. Sako, ar tikrai, kaip jau užgėrė, sako, ar tikrai skiepai sukelia autizmą. Jis sako, tai aišku, bet tai gerai mano biznį. Milijardus jis valdo. Milijardus dolerių Amerikoje jis valdo, klinikos visoje Amerikoje. Vieno vaiko autisto išlaikymui išskiriama 100 000 iš biudžeto. Vieno. Amerikoje kas 30 vaikas jau serga autizmu. Manoma, kas 20, kai kur jau kas 10 ar kas 5. Tai yra multimilijardiniai verslai, tiek autizmas, tiek gimdymas ir taip toliau. Multimilijardiniai verslai. Dabar, ką daryti? Juk žmonės serga, ne? Nežinau, apie ką jūs kalbate. Aš vakar Gintarei sakiau, matuokit savo pH lygį, reguliuokit savo, jeigu ėdat kaip kiaulės, ėdat bet ką, suprantat, kišat į sistemą cukrų, kavą, mėsą, neribotais kiekiais, tai ir sirgsite. Užteršit organizmą ir sirgsite. Bet jeigu jūs rūpinatės skysčių sistema, kad būtų normaliai, aš nežinau. Aš nežinau, apie ką jūs kalbat. Mano šeima sveika, aš sveikas. Maksimum būna, nežinau, kas būna, nežinau, vaikui kartais jis ten labai daug kapstosi žemėse, purvuose ir taip toliau, tai būna kokia bacila pasigauna, pakyla. Bet aš nežinau, apie ką jūs kalbat. Tam tikra prasme, taip kaip aš gyvenu ir taip kaip gyvena kiti žmonės, kaip pabendrauju, man kaip iš zoologijos sodo. Pas mus yra, jeigu jau kažkur temperatūra pakyla, tai yra nenormalu. Tai arba mes iš karto žinom, arba mitybą neprižiūrėjom savaitę dvi, ten visokie gimtadieniai būna, saldumynai ir taip toliau, arba kažkur tai į kontaktą su dideliu virusų kiekiu buvo sueita, ar ne, kur jokių problemų, mes turim tokį dalyką kaip imuninė sistema. Arba dėl streso, dėl kažkokių priežasčių imunitetas buvo pagesintas. Kaip imunitetą atstatyti? Skysčiai, miegas, mityba, geros emocijos. Žiūrėk, duok vaikui rodyti komedijas, multikus, aišku, prie ekrano ne pats geriausias. Dėl to geriau, sakau, į gamtą išvežti, ar ne? Viskas. Kas tai yra liga? Tarp kitko, dar ką Gintarė vakar sakiau. Aš dažnai užduodu gydytojams, studentam pabaigusiems klausimą, kas yra liga ir kas yra skausmas.
Ir į tuos du dalykus jie negali atsakyti. Absurdas. Jie negali aiškiai, logiškai atsakyti į šitos du klausimus. Nes tų paprastų dalykų, kas yra skausmas, kas yra liga, jų ten nemoko. Apie tai nekalba. Dabar jau stengiasi apie imunitetą nekalbėti. Ką jos ten moko? Antibiotikai, receptai, operacijos, antibiotikai, operacijos, genetinės lygus. Dabar viena mergaitė trumparegystė, čia iš kaimynų, -3. Nes sėdi, daug knygų skaito, arti prie kompiuterio, arti, visur arti, ir jinai į tolį nebemato. Tai nuėjo pas tos gydytojus ir taip toliau, vietoj to, kad pasakytų tiesą, kad išlinksta ten raumenukas, pasikeičia akyje, ar ne, kur lęšiuko laiko. Tai būtų tiesa. Žinot, ką tai mergaitė pasakė? Kad jau įgimta pas ją trumparegystė. Bet tai, sakau, ar tu neuždavai klausimą, kodėl jinai, kai anksčiau geriau matė? Sako, čia tik tai tas įgimta ta vystojus trumparegystė, kai pradeda kaukulė augti. Žodžiu, va taip. Раз, два, три, четыре, пять, вышел зайчик погулять. Jums kabins makaronus, kaip tik tai norėsit. Jūs tik tai tikėkite mokslu. Tikėkite mokslu. Tai va, čia mes norėjom pakalbėti, tarp kitko, apie tos stebuklingus išgijimus. Sodos pagalba, badavimo pagalba. Viduramžiais tokius žmonės, kaip aš, degindavo ant laužo. Dažniausiai moteris kalbėdavo apie tokius dalykus, žolelės, tas, anas, ant laužo. Nes jos būdavo kas? Raganos. Ar ne? Tai būdavo raganos. Juk turėjo žmonės bijoti, turėjo netikėti savo galėmis, turėjo netikėti savo kūnu, o čia kažkokia sako, o čia galima išgydyti, čia viskas tvarkoja, žolelių pagalba, ne, tik Dievas gali jūs išgelbėti. O tai jau religinė propaganda. O čia jau prasideda religinė kontrolė, religinė propaganda. Tai va šitaip yra dirbama su žmonių protais, dirbama su jų sąmonė ir tai daroma brangi. Jeigu jums atrodo, kad čia tik dabar prasidėjo tie dalykai, va čia per didžiosios ligos metu, ar ne, arba čia tik paskutiniai 10 metų farmacija pavirto į monstrą. Šitie dalykai buvo daroma su žmonėmis jau šimtais ir tūkstančius metų. Tik sakykime, dabar išsivystė per tiek metų, išsivystė į labai žiaurų monstrą. Tai va, kodėl mes darome šitokį video įrašą su Gintarė, kad naudokitės, brangiai, naudokit, būkit sveiki, mes norim, kad būtų sveikesnė visuomenė. Mes nenorime ligotos, susirgusios ir įtikintos, kad tik farmacijos dėka gali žmogus būti sveikas. Kad netiesa. Pas mus yra šeimoje labai paprastas sprendimas. Į ligoninę ar pas gydytojus važiuoti tik vienu atveju. Tai yra emergency. Tik tai, kai lūžta kaulas, ar plyšta raumuo, ar žaizdos, kur geriau, kad jeigu nenori, kad randas paliktų, pas mane yra krūva ant kūno randų, kurie yra tokio pločio, tokio ilgio, nes aš nesivau. Nesivau tos žaizdos, ar ne? Bet yra ir tokių randų, kur gydytojai atliko gerą darbą, pakankamai gerą darbą. Susiuvo, delnas buvo perpjautas ir, reiškia, man susiuvo. Tai, gerai, būtų dabar didelis toks randas, nepatogu būtų, ar ne? Ten ant kojas, kur ant blauzdos, tai yra platus toks randas, tai jis taip ir paliko. Žodžiu, bet tik tai tokiu atveju važiuoti pas gydytojus. O visais kitais atvejais savo kūnu, kadangi sveikata brangiausias turtas, turit rūpintis jūs. Jeigu jūs nesirūpinate savo brangiausių turtų, jeigu jūs nieko neišmanot apie savo brangiausią turtą, tai yra kūną, nieko neišmanot ir nesirūpinat, tai labai daug ką apie jūs pasako. Jeigu jūs jau nesirūpinat savo sveikatą, savo kūną, savo mitybą, tai aš taip pat iš karto spėju, kažin, o kaip žmogus kitais dalykais rūpinas ar nesirūpina? Kitais dalykais, mažiau reikšmingesnė negu sveikata, ar ne? Greičiausiai jis rūpinasi dar blogiau. Galbūt savo Facebooko profilį rūpinasi gerai. Kažkas rašo, Lietuvoje patenkinta aš sveikatos sistema, Agne. Ką mes galim pasakyti? Gerai, kad patenkinta. Gal dar ne, gal arba nesupranta, su kuo turi reikalų, arba gal nesusidūrė. Aš irgi Lietuvos sveikatos sistema esu patenkinta, žinot kodėl? Todėl, kad aš pas juos neinu.
Aš patenkintas tol, kol jie nenaudoja prievartą prieš mus ir mūsų šeimą. Čia patenkinti, nes užsienyje labai brangiai kainuoja, o Lietuvoje nekainuoja, bet kad iš biudžeto išplauna pinigus. Jie to nežino. Pačią chemoterapiją siūlo, visus antibiotikus, temperatūra pakilo, antibiotikus siūlo, tik tais vaistus gerai. Brangiai, supraskite, su kuo turit reikalų. Gydytojas, kuris daro operaciją, kai jos tikrai reikia. Tai yra geras žmogus, reikalingas ir viskas vargu. Gerbkite chirurgus. Bet ne tos chirurgus, kurie daro operacijas, kai nereikia. Tai yra nusikaltėliai. Gerbkite chirurgus, kurie jums kaulą sudeda, kurie susiva žaizdą. Tai yra Dievo žmonės, jeigu jie nedaro nusikaltimų. Bet dauguma gydytojų, aš jums galėčiau iš vidaus pasakoti istorijas vieną po kitos. Dauguma gydytojų jums atsakys tokį paprastą dalyką. A ką padarysi? Man sąskaitas reikia mokėti, man banko paskolą reikia mokėti. Kitaip tariant, jie jūs apgaudinės, mulkins, darys nusikaltimus prieš jūs, kad apmokėti banko sąskaitą. Galų gale taip išeina, bankai viską tvarko. Bankai tie rūpušės, o tai jau kita šeima, Rothschildai tokie vadinami, ar ne? Bankininkų šeima, kur, reiškia, 5 sūnus centriniuose bankuose pasodinti buvo. Pasidomėkit, kas yra Rothschildų šeima, kas yra Rockefellerių šeima. Tai yra galingos, įtakingos šeimos ir tai nėra, kad viena šeima, 5 žmonės. Ne, tai yra pagrindinė šeima ir su jais asocijuota šimtai ar tūkstančiai kitų šeimų, kurie dirba kaip viena komanda, kad jūs sirgtumėt, kad jūsų pinigus valdytų. Va tokia yra sistema. Bet kai tu tą supranti, va čia ir yra privalumas. Kai tu tą supranti, ta sistema nebeturi to poveikio arba turi labai mažą poveikį. Būtent mūsų ginklas ir yra šviesa. Būtent todėl mes ir šviečiame žmonės. Būtent dėl to Gintarė klausė mano įrašus, Monikos įrašus, o dabar jau pati gali ant savęs patvirtinti. Tai jūs nepriimkit mūsų žodžio už pinigus, už gryną pinigą, ne? Jūs galvokite, aš patestuosiu, pažiūrėsiu, kaip jaučiasi ant mano organizmo, ar tikrai pagerėja savijauta ar ne. Ir jeigu savijauta pagerėja, taigi jeigu žmogus nedurnas, to mokslo nereikia paaiškinti, kada pas tavęs yra daug energijos, kada pas tavęs švarios mintis, ar ne, šviesi galva, kada pas tavęs gera nuotaika. Juk mokslo tam nereikia, kad paaiškinti. Gerai, bet čia jau aš daug sušnekėjau. Ką nori pasakyti Gintarė kitom mamoms, kitiems žmonėms, kas liečia ligas, kas liečia stebuklingus išgėjimus? Rūpinkite savo sveikatą, būtinai įsigykit matuoklį. Čia, žinok, jeigu gerai paeis, tai užsakymų daugiausiai galėsi pirkti ir siūsti į Lietuvą. Atostogų parvešiu visiems, giminaičiam parvešiu, kad būtų sveiki. Būtent aš irgi tai padariau, tarp kitko, čia gera idėja, kadangi tai nekainuoja brangiai. Tai yra labai, tai aš atsimenu vieną kartą į Lietuvą, kiek aš išsiunčiau tokių? Ar 10 ar kiek? Išsiunčiau visiems. Broliams, sesėm, draugam, visiems išsiunčiau. Tarp kitko, jie sugenda, jie ten po 3 ar 6 mėnesių jie išsibalansuoja, sugenda, nebeveikia. Bet klausykit. Įprotį vis tiek, tu pasidarai savo įprotį naują. Čia tokia kaip savikontrolė, tu gali pasitikrinti, ar tu teisingai maitiniesi, ar tu teisingai skysčių balansas, kažką pavalgai, eini pasimatuoji. Tarp kitko, reikia matuoti rytinį šlapimą, nes rytinis šlapimas geriausiai atspindi, kas vyksta, ar ne, organizme. Tai tiek, žodžiu, būti sveikiem, nusipirkti matuoklį. Praleisti daugiau gamtoj, sportuoti. Domėtis, skaityti knygas, klausytis įrašų, tiesiog protestuoti, kaip sakėt, save. Būtent. Žiūrėkit, tai yra jūsų brangiausias dalykas, jūsų kūnas. Tai yra jūsų gyvenimas. Nes kaip tu jautėsi, kai tavo vaikas sunkiai kvėpavo ir taip toliau, ir kaip, kai jau vaikui pagerėjo, kas tau pasikeitė, tavo savijauta, tavo gyvenimas, tavo dienos?
tai galiu laiko sau leisti daugiau, galiu užsiimti daugiau savo darbais. Nu ir šiaip ramu, gerai, mintis Kaip tu teigiamos. ten gerai pasakėjai, kaip zombis buvai, kol vaikas blogai jautėsi, ar ne? Nei miegot negalėjai, nei tą negalėjai. Pastovi temperatūra, tai jis gerti, tai jis ten kosi, tai jam sunku, tai dieną naktį. O čia dabar miega ramiausiai. Tai va. Nes, brangiai, jeigu jūs sirgsite, jeigu jūs užpumpuos ten tą, nebus energijos, žinokit, ir jūsų veikla, ką jūs ten bedarytumėt, ar būtų asmeninė veikla, ar verslas, ir jūsų veikla bus, nekokybiška, negerai, jūs negausit rezultatų, jūs nesimėgausit gyvenimo, ir tai yra blogai. Tai yra blogai, mes šitai planetoje turbūt gimėm ne tam, kad sirgti, o tam, kad kurti. Bet matot, vyksta tas naudos gavėjų pasiskirstimas, kas iš ko nori gauti naudos, tas energetiniai tie visi dėsniai, ir staiga atsiranda labai daug žmonių, kurie nori, kad jūs sirgtumėte. Labai daug šeimų, labai didelės kampanijos, jie nori, kad jūs sirgtumėte. Supraskit tą dalyką. Jie padarys viską, kad jūs sirgtumėte. Jie dės labai daug pastangų, jie priims įstatymus, jie naudos policiją ir armiją, kad jūs sirgtumėte. Ar ne? Tai va, žodžiu, tiek mes norėjom tokia pranešti, ir gyvas pavyzdys. Ačiū tau, Gintarė, kad sutikai pasidalinti savo asmeninę patirtim apie stebuklingus išgijimus. Mokslas irgi tai vadinama, angliškai tai vadinama spontaneous healing, galit pasidomėti Wikipedia ar Google, reiškia, kas tas yra spontaneous healing. Kai mokslui aiškiai pristatoma faktas išgijimo, buvo taip ir faktas. Ir kai nėra jokių įrodymų, kad įsikišo operacijos, vaistai, antibiotikai ir taip toliau, gydytojai tai vadina spontaneous healing. Spontaniškas išgynimas. Jis netyčia nutiko. Jis nutiko netyčia, visai, pat netyčia. Nekreipkite dėmesio, tai nereikšmingi dalykai, netyčia nutiko. Nes vienintelis išgynimas turi įvykti tik tai per operacijas, per vaistus, per chemoterapijas, per ką tik norite, ne? Va šitaip yra dirbama ir iš to brangiai darome milijardai dolerių. Tai mes jums linkime stebuklingai pagyti. Kad ir kas jums be padeda, vieni meldžiasi, bet reikia mokėti melstis, ar ne? Kai tu meldėsi, prašykite sveiko kūną, sveikatos. Nesakykite, apsaugok mane nuo ligų ir nelaimių. Kas esat religingi ir meldžiatės, reikia žinoti, kaip suformuluoti žodyną. Kai tu meldėsi mintimis, ar tyliai, ar pusbalsiu, ar garsiai. Niekada nesakykit, viešpatie apsaugok mane nuo ligų, nelaimių ir kitokių nesąmonių, nes būtent tą jūs ir pritrauksit. Ta, ką jūs nenorit, tą pritrauksit. Jūs turite per maldą ar vizualizaciją konstatuoti, ko jūs norite. Viešpatie padaryk, kad aš būčiau sveikas, stiprus, energingas ir laimingas. Čia kas religingi esat. Kas nereligingi esat ir norit irgi gauti tą patį maldos efektą, tai tiesiog vizualizuokit save, vizualizuokit pasąmoninės programas, afirmacijas rašykit, ar ne? Religingi žmonės sakys, kad jūs vis tiek meldžiatės. O jūs sakysite, jūs tiesiog supratot, kaip dėsniai veikia visatoje. Pradėjot suprasti arba šiek tiek suprantat, ar ne? Panaudojat tas kūrinijos visą energijos veiklą, panaudojat savo naudai, pasiekti savo tikslus, ar ne, funkcionuoti šitoje aplinkoje, jūs supratot, kaip aplinka veikia. Ir tada irgi kartokit, kad esu sveikas, esu stiprus, esu laimingas, mano šeima sveikia, aš sveika ir taip toliau. Žodžiu, reikia tas afirmacijas tą kartoti, ką tu nori, o ne ko nenori. Ar ne? Ant popieriaus, jeigu sunku mintimis susikoncentruoti, užrašykite ant popieriaus. Visi svarbus arba sudėtingi sprendimai turi būti priimami ant popieriaus. Pasiimi popierių, žiūrėkit, netgi dabar ant popieriaus aš užrašiau stebuklingi išgijimai. Stebuklingi, aš galvoju, kokią temą kalbėsim, stebuklingi išgijimai. Ar ne? Kažką man reikia pasiruošti kažkokį planą, aš rašau ant popieriaus.
visi svarbus, nes ant popieriaus užsirašai ir tu po to gali analizuoti. Kai tu galvoje gal taip, tos mintis pasiklysta, kažkas pertraukia, kažkokią žinutę gauni, tavo mintis dingsta. Bet jeigu tu užsirašai ant popieriaus, pasikabinai ant sienos, ant šaldytuvo, dar kažką, tu jau bent jau kurį laiką tas mintis gali išlaikyti ant savo svarbaus tikslo. Tai va tiek, brangiai, būkit sveiki, būkit laimingi, kas norit jungtis prie mūsų komandos, tai mes netgi iki 1000 žmonių galim, potencialas toks Lietuvoje yra, iki 1000 žmonių, kas užsimtų marketingu, telemarketingu, NT kontraktoriai, galit jungtis, dirbti su nekilnojamo turtu iš namų, ar ne? Ką dar aš norėjau jums? Šiandien kalbėjom su Gintarė, žiūriu, mikrofoną jau įsijungė. Šiandien kalbėjom su Gintarė, tai Gintarė, dar kartą tau ačiū, kad pasidalinai informaciją. Gintarė, tarp kitko, pardavinėja pas mus namus, tai va taip prisijungė, jinai klausė tą, po to sako, norėčiau dirbti, norėčiau kažką veikti. Tai va čia žmonės ateina ir pasveiksta pas mus, čia jau sakau, klasika yra. Toks Dalius buvo iš Kėdainių, jam apakimą prognozavo ant abiejų akių, kažkokia stuburo liga ir tai, žodžiu, ten jau jaunas vyras buvo ligonių paverstas. Pradėjo čia kažkaip dirbti, per vieną susirinkimą kažką pasakau, per kitą, pakeitė mitybą, pakeitė viską, akinius nusiėmė, jokio apakimo nebegrėsė, energijos kupinas, viskas gerai, vaikais nebesirgti pradėjo, taip vaikai sirgdavo ir sirgdavo, pradėjo nebesirgti. Žodžiu, kyla sąmoningumas, kyla supratimas apie savo kūną ir ta sveikata palieka natūralus dalykas. Taip kaip kitiem liga yra natūralus dalykas. Žiūriu, mes gana ilgai čia prakalbėjom, bet, aš manau, pateikėm daug pavyzdžių ir daug kas rašykit komentaruose, kaip jums buvo, dalinkite savo istorijas, kaip jums buvo, kaip farmacija jūs vertė, apgaudinėjo, jūs pasipriešinot arba nepasipriešinot, paklusot arba nepaklusot. Tai rašykit, kad čia nebūtų vien tik tai Gintarės ir Dariaus paistalai, ar ne, šarlatano. Dalinkitės, ką jūs, aišku, žiniasklaida, farmacija visada stengsis pateikti tokius žmonės kaip aš, kaip Gintarė, iš blogos pusės, kad mes esam neišsilavinę, kad mes esam neišprusę, ar rimtai. Taip kaip aš gyvenu ir ką aš sugebu, dar ne kiekvienas gydytojas gyvena. Turbūt mano video matėt, prie Atlanto vandenyno gyvenu, Miami, ar ne? Ką mano sūnus sugeba, turbūt girdėjot, o gal negirdėjot, geriausias pasaulyje šachmatistas. Ne vieno skiepo negavęs. Kaip čia taip yra? Čia, kurie save labai intelektualais pristato, galbūt tas jų intelektas nelabai veikia, arba jie yra suinteresuoti, kad pasipelnyti iš mažiau išmanančių apie savo kūną. Tai yra velnio išperos. Dirbti, uždirbti pinigus, tai yra normalu, mes visi teikiam prekes, paslaugas, mes su nekilnojimu turtu padedam parduoti namus, mes norim gauti pelną, norim uždirbti. Bet norint gauti pelną ir uždirbti, kankinant žmonės, kenkiant jiems, žalojant jų sveikatą ar netgi juos nužudant, tai čia jau velnio išperos. Velnio išperos. Ir tokių vis daugėja ir daugėja. Būkit atsargus, brangieji, saugokit savo šeimas, saugokit savo vaikus, nes jeigu tikėsit mokslu, gali būti jūs einate pas vilką ir savo ėriuką nešate apžiūrai. Apžiūrai pas pediatrą čia. Čia jauna mama neša vaiką apžiūrai pas pediatrą. Bet ką daryti? Gerai, kad aš turiu tokių žinių. O jeigu jauna mama neturi žinių, ką daryti? Domėkitės. Teisingai pasakė Gintarė. Skaitykite, domėkite, žiūrėkite tą. Tai yra jūsų kūdikis, tai yra jūsų kūnas, tai yra jūsų ateitis. Paskirkit 10, 100, 1000 valandų per kažkokį laiko tarpą savo kūno studijoms. Jums nereikia būti gydytojai, kad išmanyti savo kūną. Ir dar yra koks, dabar Gintarė to nepasakė, bet Gintarė dabar stipriai pradėjo domėtis dar ir pasąmoniniam galim, savo protiniais gebėjimais, pasąmoniniam galim, kaip mūsų visas organizmas, kaip visatos dėsniai, kvantinė fizika turbūt jau pradėjo domėtis, kaip traukos dėsniai veikia. Matai? Formacijas. 5 savaitės formacija dabar. Dabar formacija? Formacijos.
Afirmacijos ar afirmacijos? Affirmations, angliškai, ne? Affirmations tai yra teiginiai. Lietuviškai būtų teiginiai, afirmacijos vadina, tai žodžiu, kai tu kartoji teiginius. Aš toks, aš sveikas, aš stiprus, aš protingas, aš turtingas, laimingas ir taip toliau. Tai vat kažkas su afirmacijom biški prasišovė dėl vaiko sveikatos, bet gal tai turėjo nutikti, kad tu dar labiau suprastum, kaip veikia sveikata, kaip veikia tavo vaiko kūnas ir taip toliau. Kągi, ačiū uždėmesi, prenumeruokit YouTube kanalą Namų brokeriai, to aš pasišėrinsiu, jungsiu, kur jūs galite, čia ir bus ir tas video patalpintas, Namų, YouTube reikia jungti. Tuoj dar pareklamuosi mūsų platformą. Taip. Vieną minutę. Multikus žiūri vaikas. Turi dabar kažko užsiimti. Taip, live streams. Ok, dabar pasišėrinsiu ekrano aš. Kur jeigu kas norit pradėti jungtis prie mūsų komandos, ar daugiau dirbti, ar mažiau, tai čia būtinai užsiregistruokite, mes dirbam su tokia amerikietiška nekilnojamo turto sistema, ar ne? Va čia yra registruotis, tai jūs eikite ir užsiregistruokite, ar ne? Čia prisijungiame su slaptažodžiais ir įvesit tenai savo vardą, pavardę, vardą, pavardę, mailą, nekilnojamo turto sistema ir per ją mes darbuojamės su mūsų, reiškiasi, klientais. O dabar, jeigu norite daugiau video įrašų paklausyti apie kaip mes dirbam, ką mes darom, tai va čia yra tie video įrašai, ar ne? Video įrašai, va čia Dalios yra interviu, mano sūnus daro skambučius, žodžiu, mes čia ir kitokių video įrašų, kaip galima uždirbti, ką galima daryti, žodžiu, žiūrėkite čia YouTube kanale. O šiaip, kiek aš suprantu, Gintarė žiūrėjo Monikos YouTube kanalą. Žiūrėjo Monikos YouTube kanalą, Monika čia kalba ir apie sveikatą, ir apie nekilnojamą turtą, ir ypač anksčiau jinai kalbėdavo daug apie mitybą, apie tos dalykus, kaip šeima rūpintis. Tai vat galite eiti ir pasižiūrėti, užsiprenumeruoti Monikos YouTube kanalą. Ar ne, čia rasti informaciją apie sveiką mitybą, gyvenimo būdą, ugdymą ir šiek tiek kažkas Miami. Žodžiu, tai vat, prenumeruokite Monikos YouTube kanalą, prenumeruokite Namų brokeriai YouTube kanalą, būkite sveiki, būkite sąmoningi, būkite protingi, nes kuo toliau, to žiūriu, mes turime dėti labai daug pastangų, kad nenaudotų prieš mus prievartą. Tai va čia mūsų tas, ir jūs skleiskite tą žinią, ar ne? Skleiskite žinią. Mūsų tas informacijos skleidimas, sąmoningumo kelimas yra netgi, sakyčiau, apsauga. Apsauga prieš blogį. Ar ne? Kuo daugiau žmonių žinos, kas yra tiesa ir nepaklus prievartai, nepaklus apgaulė, nesikooperuos, tai tada ir neveiks apgaulė, neveiks prievarta. Ar ne? Bet jeigu žmonės tiesiog paklus ir kaip avių banda darys tai, kas jiems sakoma, tai galų gale apetitas kyla bevalgant. Ir didžiosios ligos metu mes pamatėm, kad jie nori naudoti jau prievartą. Jie nori priversti mus daryti tai, kas yra netiesa, tai, kas yra melas. Kaip per CNN ar per kur televiziją pasakė, nu tai kas, kad jūs jaučiatės gerai? Nu tai kas, kad nėra jums temperatūra, bet
jūs vis tiek turite apsimesti, tiesiog turite apsimesti, kad sergat. Sako, negu jums sunku apsimesti, kad sergate. Čia per CNN televiziją. Tai sakė. Šitai buvo zombinama liaudis. Tiesiog apsimeskite, kad sergate. Ir užsidėkite tą kaukę. Ir jeigu tu nesutinki, sako, tu esi savanaudis. Tu kitus apkrėsi. Bet aš neturiu jokių simptomų. Nu, bet tai tu sergi be simptomė lyga. Be kvapė, be simptomė, be nieko. Tu vis tiek sergi. Ir jeigu tu netik, kad sergi, tai apsimes, kad sergi. Va štai, brangiai, kokio lygio mes pasiekime. Propaganda ir kokia stiprumo prievarta yra pasiekta medicinoje, farmacijos industrijai, nes farmacijos industrija paveikia mediciną. Privertė tos gydytojus daryti ir kalbėti taip, kaip reikia. Jie puikiai žino, jeigu jūs puikiai žinot, kad prie stalo jūs šeimoje pasikalbat, jie pasako jums teisybę, kas ten vyksta klinikose, ligoninėse ir taip toliau, ar ne? Bet viešai kalbėti jums apie tai neleidžiama, nes tada jie praras darbus, praras pajamas ir taip toliau. Tai va, būkit sveiki, būkit laimingi, rūpinkite šeimomis ir skleiskit šitą informaciją. Ačiū visiems uždėmesi, ačiū Gintarė ir kontaktuokit Gintarę, kas norite pirkti namą. Gintarė pas mus dabar dirba su marketingu ir reklamuoja namus. Tai tiek. Ate. Iki. Ate visiems.